BetSafe. Lažybos kazino. Gyvenau Kretingoj, per gatvę, perėjus, net ne perėjus, matau stadioną, tai kito pasirinkimo pas mane ir nebuvo iš tikrųjų. Brolis, kadangi vyresnis, tai pavyzdys buvo parodytas ir teko pradėti futbolą lankyti. Kada jau supratai, kad na, futbolas nebe tik tas žaidimas, kad pagainat laukia kamuolį, bet kažkas rimčiau ir galima iš to jau na, dirbti ir užsidirbti? Supratau tai, kai atvažiavau į peržiūrą, į Vilnių Žalgirį, 16 metų berods. Tai va tuo metu supratau, kad pakankamai sąlygos geras sudaryti, tuo metu dar buvo bazė gyva, gera. Tuo metu man atrodė labai geros sąlygos, aikštės. Vis dėlto iš jaunimo komandos iš karto į Žalgirį atvažiuoti ir į pirmą lygą Poloniją, tai manau buvo labai didelis žingsnis ir ne kiekvienas jaunas žaidėjas, ypač Lietuvoj, tą laiptelį sunkiai perina. Tai man tai pakankamai pavyko lengvai, nelengvai, bet visai neblogai, sakyčiau. Dar Kaunui priklausiau, ABHK Kaunui, turėjau kontraktą ilgą laikę. Ir mane tada jau prasidėjo tie blogieji laikai, kai Kaunas į antrą lygą, į pirmą išėjo. Ir tiesiog susitikau su direktoriu, sakau, kad man reikia tobulėti ir reikia komandos geresnės, ar prasme. Ir priėm prie tokio sprendimo, kadangi turėjom sporto direktorių, kuris dirbo Kaune, Šenderis Geršovičius, tai mane pasikvietė į Liepajas Metalurgą, padėjo ten atsidurti. Ir nepasakyčiau, kad kažkas labai skiriasi, nes tai Latvija vis dėlto, tai tokia, nesakyčiau, kad tas užsienis toks labai didelis, ta prasme, nu, buvo, nebuvo to tokio perimo, va, kai jau į Rumuniją išvažiavau, jau tada jau kažkiek skirtumas buvo. Bet tie patys pirmi žingsniai, nepasakyčiau, kad labai buvo sudėtingi. Buvo neblogas sezonas ir visai buvo gerai. Rumunija, pats paminėjai, kokie atsiminimai iš ten ir po jos na, teko vėl taip po truputį galbūt grįžti laipteliu atgal, galim pasakyti taip. Nu, kartais geriau vieną laiptelį atgal ir paskui du į priekį, kas man tai, kas svarbiausia, kad man pavyko tos du į priekį padaryti, tai va, dėl to labai džiaugiuosi. Prisiminimai tokie, kad pusę metų buvo pakankamai neblogi, bet sutrukdė tai, kad po dviejų varžybų pirmų iš karto trenerį nuėmė, teko per tą pusmetį, nu, antras treneris atėjo dabaigti ir paskui per tos metus aplamai keturi treneriai pasikeitė, kadangi atėjau ketvirtas treneris, manęs nebematė ir plus pas mane buvo meniskas plyšęs, tai jie nematė to, nors darė tyrimus, tai negalėjau pilnų pajėgumų treniruotis, prasidėjo problemos, tiesiog turėjau rinktis gruodį, ką daryti, ar nusitraukti, ar būtent. Tiesiog pasirinkau, kad reikia nusitraukti kontraktą ir įsioperuoti kelieną ir žiūrėti į priekį, ką jau. Vis dėlto buvo 28, nu dar pats pikas iki 31, manau, iki 32, 33 tikrai galima demonstruoti gerą futbolą. Tiesiog žinau, kad tai padarysiu, užsibrėžiau savo tikslus, atvažiavusiu komandą ir pakankamai gerai pradėjau. Tas ir yra svarbiausia, turbūt pradėti gerai, o paskui jau, kai įsivažiuoji, pagauni tą tempą ir taip ir toliau ir einasi. Du vicečempiono titulai Trakų klube, na, sakykime, tokiam jaunam klubui, turbūt, kad irgi klube buvo nuotaikos geras. Buvo, nu, kadangi pirmame po pusę sezono atėjau, tai gal tas nesijaučiau, kad labai ten prisidės, nors buvo pakankamai nemažai varžybų, bet labiau jaučiuosi prie to antro sezono prisidės pats asmeniškai. Ir manau, kad buvo galima labiau kabintis Žalgiriui į atlapus. Buvo tam tikri sprendimai priimti, kad tiesiog viduje klubo, kur neįmanoma buvo toliau kabintis, nes nuėmus tokį gerą trenerį, manau, buvo naivu tikėtis kažką toliau, kažkokį tokį gerą vėl rezultatą pasiekti. Kaip atsidūrė Izraelyje, kaip viskas vyko? Oi, vyko, čia buvo labai istorijų daug iš tikrųjų. Buvo turėjau du variantus, va, į Izraelį ir į Makedoniją, bet vienas žmogus labai pavedė, lietuvis agentas, nenoriu kalbėti apie jį.
Bet buvau pradžioje atsisakęs į Jehudą važiuoti, kadangi nes buvo pakankamai dideli pinigai prižadėti. Vis tiek žiūrėjau ir į ateitį, nes 3 metai kontraktas buvo pažadėtas. Ir laukiu, atsisakiau, bet žinau, kad laukia manęs ten, tai kažkaip greit persigalvau, nes žiūriu, kad kažkas ne ta linkme eina viskas. Tik tai pažadai, o darbo mažai buvo. Tai teko skambinti ir Emiliui, klausti, ar tikrai ten reikia, žinai, sako, skambink, bus viskas gerai. Visokų agentui skambink, kad gal, žinai, jau per kitą. Ir viskas sutvarkė, kitą dieną paėmė ir skridau iš karto. Nors buvau atsisakęs pradžioje jau vykti ten. Sakau, dar su sporto direktoriu skambina man. Sako, atvažiuosi, sakau, nu, kaip ir ne, bet, sakau, Dievas duos, sakau, atvažiuosiu. Nu, tai aš jam po savaitę susitinku jau Tel Avive. Sakau, va, Dievas davė, grįžau. Stadionai, žiūrovai, susidomėjimas, televizija. Nu, daug kas skiriasi, faktas, bet kad ten labai tas lygmuo labai stipriai skirtusi, nu, nėra. Tiesiog nėra to, kad nedabėgsi, tą nepadarysi. Nu, tu turi tą daryti, nes esi visų pirma legionierius, tu turi atsiduoti 110%, nes kitaip pražūsi. Ar tas faktas, kad buvo dar vienas lietuvis, palengvino visą adaptaciją taip pat komandai? Labai palengvino, nes visada, kai nuvažiuoji komandą, toks jau tiesi, su kuo pradėti bendrauti, ieškai, žiūri, o čia ateina, padeda tą. Nu, labai daug padėjo Emilis, aprasme, dėkingas jam, iš tikrųjų. O dėl taurės, tai labai didelios emocijos. Sakau, lyg būtų, kad čempionų lygą būtume laimėję, ta prasme, ant tiek fanai džiaugiasi, tiek patenkinti, ta prasme, sakau, žmonės tatviruotės darosi su ta taurė, ta prasme, tikrai labai didelis įvykis, nes tai Izraelį mažas klubas, Bnei Jehuda, palyginant su top klubais. Jeigu būtų Tel Avivas laimėjęs, tai ten, nu, taip turėjo būti. O čia, kadangi mes laimėjom po 36 metų, nu, tai ten didelis įvykis. Tel Avivas yra Makabi, ta prasme, senas klubas, labai galingas, su didžiausiu turbūt biudžetu ir nieko nelaimėjo jie tuo metu, nes visi galvoja, nu, čempionatą nelaimėjo, nu, viskas, taurį jie privalo laimėti, tai. Bet mes paneigėm. Ir iškovojom tą taurę vis dėlto. O su Emiliu kalbam, kad sako Emilis, nu ką, po 30 metų ateis, sako, būsim kaip ekspertai, nu ką, laimėjom taurę. Praktiškai jie neturėjo nei vieno šanso tokio, nu 100%, kai sakau, mes turėjom 2-3, aš pats turėjau neišnaudojau, paskui vieną atidavėjau neįmušę. Tokie, kur jau tikrai jau 100%, nu beveik, ar 100%, netgi sakyčiau, bet. Tai va tokie prisiminimo apie pendelius, pratesimą. Nu, jau ten buvo nervų karas. Nu, pendeliai, tai va, neįmušiau 11 metrų baudinio. Bet va, Emilijus pagelbėjo. Maladėjus, ačiū jam. Kalbant apie artėjančias rinktinės, pats buvai ir Slovakijoje, Trnavoje. Ką reikia pakeisti, kad tavo nuomonė, kad na, kitoks būtų rezultatas ir kad galima būtų pasiekti tiesiog revanšą? Tiesiog žaisti visi kaip kumštis, nesam mes ten tokie stiprus individualiai, kaip daleiskim Slovakai turi tokių žaidėjų, bet mes galim nustebinti juos kaip komandą. Galim nustebinti tikrai, ta prasme, mokam žaisti ir tikrai galim. Ir plus namie, prie savo žiūrovų, sirgalių, ateis, manau, tikiuosi pilnas stadionas, palaikys mus ir nenuvilsim jo. Ir manau, ta prasme, reikia tiesiog išvengti klaidų, kur mes praleidžiam įvarčius. Ir tiesiog ieškoti savo šansų, o kad jų bus, tai tikrai vis dėlto jie ne anglai. Ta prasme, nėra ko čia bijo, ta prasme, eiti į aikštę, kovoti, parodyti nuo pat pradžių, kad mes šeimininkai esame, o ne iš karto atsitraukti. Tiesiog mėgautis futbolu ir parodyti, kad mes galim padaryti.